Juos vadina supertėčiais. Tai dviejų metukų Smiltį auginantis Donatas ir vos prieš pustrečio mėnesio Cecilijos susilaukęs Mantas. Kai kiti dalyviai verkšlena, kad repeticijos suryja visą jų laiką, Mantas su Donatu išimtis. Jiems puikiai sekasi suderinti šokius ir tėvystę. Vaiką užauginti yra ne tik moters reikalas, bet ir tėčio reikalas. Vaiką padaryti gali visi, o būti tėčiu, ko gero, ne visi, ne? Dėl savo mažylių pamišusius tėčius dažnai galima išvysti šalia repeticijų salės, Ogmios mieste įsikūrusioje Asorti parduotuvėje. Draugai čia dažniausiai nuo lentynų siaubia sauskelnes, tyreles ir vaikišką kosmetiką. Su maudynėm, su visais kitais dalykais, perengiamais, aprengimais, sauskelnių pakeitimais, tai viskas yra tvarkoje, aš viską tą moku, nieko nebijau, viską tą sugebu ir kai galiu padėti savo žmonai, visada padedu. Mantas pripažįsta, kad neretai klausia daugiau patirties turinčio Donato patarimo. Šis juokiasi, kad patarimų jo klausia ne tik tėčiai, bet ir mamos. Aš esu mylintis tėtis, labai dėmesingas tėtis, labai mėgstu žaisti su savo dukryte, įvairiausius žaidimus, dažniausiai tai, kas jai patinka. Todėl dažnai mano draugai juokiasi, kad susitinkam dėl vaikų, dėl to, kad vaikai bendramžiai su mano draugų žmonom ir gaunasi toks super mamų ratelis su vienu tėčiu.